Sveiki, su jumis ir vėl aš sveikinuosi Autopliuso YouTube kanale, apžvelginėdamas dar vieną naudotą automobilį. Visų pirma, noriu priminti du dalykus. Pirma, tai jeigu turite automobilį, kurio apžvalgos mes vis dar nesam padarę, parašykit mums į marketing@autoplius.lt ir galbūt mes atvažiuosim ir padarysim jo apžvalgą. Na, o antras, tai paprastas dalykas, kurį noriu priminti, paspauskit subscribe ir varpelį esantį šalia, kad žinotumėt, kada išeina mūsų sekantis video. O dabar keliaujam prie automobilio. Su mumis šiandien prabangus Bavarų kūrinys BMW X5. Tai yra antrosios kartos modelis. Jis buvo gaminamas nuo 2007 iki 2013 metų. O šis, kurį apžvelgiam šiandien, pagamintas beveik pačioje gamybos pabaigoje – 2012 metais. Per visą gamybos periodą šį X5 galima buvo įsigyti tik su viena greičių dėžė – automatinė. Benzininių variklių pasirinkimas vyravo nuo 3 litrų iki 4,8 litrų darbinio tūrio. Na, o jeigu norėjote įsigyti dizelinį, variantas buvo taip pat tik vienas – 3 litrų dizelis. Kalbant apie kėbulą, pasikeitė viskas – tiek lempos, tiek grotelės, tiek buferis, tiek priešrūkiniai žibintai. Tarsi visas priekis. Žiūrint iš šono, galim pamatyti, kad lyginant su pirmąja karta, ši šiek tiek suapvalėjo ir pagerėjo jos aerodinaminės savybės. Gale taip pat pasikeitė viskas, pradedant lempom ir baigiant buferiu, bet liko viena labai graži ir man patinkanti detalė, tai du dideli, tikri ir agresyviai atrodantys duslintuvai. Salonas ryškiai baltas. Tai gražus jis ar ne, paliksiu spręsti jums kiekvienam atskirai, bet jisai patogus, o medžiagos kokybiškos. Aparto, jis valdomas elektra ir dar turi atmintį. Tai reiškia, kad jeigu mašiną paskolinsit kaimynui, ar žmonai, ar bet kam kitam, jie pasivažinės, gražins jums, ir jūsų sėdynė bus išreguliuota, ji į savo poziciją grįž vieno mygtuko paspaudimu. O štai čia rasite dar vieną detalę, kurį jūs nukels į vaikystę, kada važinėjote pas savo mamą automobilio gale. Tai yra kištukai, kurių pagalba automobilį galite užrakinti arba atrakinti. Šiame modelyje kaip papildoma opcija sumontuota ir veikianti posūkių rankenėlė. Šiame automobilyje sumontuota šiek tiek didesnė negu standartinė multimedija, o turint omeny, kad jie 8 metai, veikia jį tikrai greitai. Nu, valdoma į ratuku esančių prie pavarų svirtės. Ratukas veikia tikrai patogiai ir jį valdyti bus lengva turbūt netgi vairuojant ir jį nežiūrint. O įdomiausia tai, kad panašus ratukas montuojamas ir į 2021 gaminamus BMW modelius. Nu, šiek tiek žemiau po multimediją rasite dviejų zonų klimato kontrolės valdymą, abiejų sėdynių šildymus, tai, kas anksčiau buvo aktualu, o dabar nebelabai, tai vietą įdėti kompaktiniam diskam, ir dar keletą valdymo mygtukų, iš kurių vienas atidaro ir jūsų bagažinę. Jeigu reiktų atrasti minusą, tai paminėčiau jį kaip šiek tiek per storą vairą. Dabar paskaičiuokim dėtuvės. Tai duryse turim po vieną tikrai solidaus dydžio dėtuvę. Vieną turim porankyje, senų telefono laikiklį ir dėtuvę apačioje, vieną mažą dėtuvėlę jūsų miniatiūriniam daikteliam, du padelių laikiklius, vieną dėtuvę pelenams ir vieną daiktadėžę. O daiktadėžiai dar rasit ir vietą dėti DVD diskam, kurios sudėję per atlošose esančius ekranus galėsite žiūrėti filmus. Gale vietos nėra tiek daug, kiek tikėjaus, bet šiaip jos tikrai sočiai. Jos užtenka tiek mano kojams, tiek mano galvą. Nu, per vidurį turim dar ir milžinišką porankį, kuris neturi savyje dėtuvės, bet turi puikiai užmaskuotus podelių laikiklius. O geriausi du dalykai čia, tai užuolaidėlė, kuri puikiai apsaugo nuo saulės, ir du ekranai, kurios įsijungus, kiekvienas galėsim klausytis savo asmeninio garso, jeigu tik susireguliuosim ausinės. Bagažinė, kaip jau ir šiek tiek minėjau, yra elektrinė, o jos dydis 620 litrų. Tai čia turėtų tikrai nemažai daiktų, o jeigu reikėtų įsidėti sunkesnį grovinį, tai gali dar atsilenkti ir apatinę dalį, tuomet tai padaryti bus žymiai lengviau. Jeigu norit kažkur pasislėpti kasdien vežiojamus daiktus, labai patogiai pasikelia bagažinės dugnas, ir čia galite susidėti tikrai nemažai daiktų. Nu, o jeigu norėtumėt nusnausti automobilį, atsilenkia ir galinės sėdynės, ir bagažinės talpa stipriai ir išdidėja.
Nu, tam, kad žinotume, kokios problemos gali ištikti būnant tokio X5 savininku, mums informaciją pateikė R2L servisas. Kadangi tai 4 ratais varomas automobilis, jis turi paskirstymo dėžę, kurioje reikia reguliariai maždaug kas 60 tūkstančių kilometrų keisti tepalą. Jei nekeisti, ridai viršijus 200 tūkstančių kilometrų, paskirstymo dėžė pradės skleisti pašalinius garsus. Į šį X5 reikia pilti tik aukštos kokybės kūrą ir neleisti jam pasibaigti. Kadangi automobilyje įmontuotas aukštos slėgio kūro siurblys yra pagamintas iš aliuminio lydinio, patekus nešvarumams arba siurblio velenui prasisukus aplinkoje be kūro, siurblys pradeda gaminti drožlės, kurios pasklindo visoje kūro sistemoje ir bake, bei užkemša variklio purkštukus. Tai rimtas gedimas, kurio remontas kainuos brangiai. Variklis taip pat labai jautrus tepalui, todėl jį keisti reiktų griežtai pagal gamintojo rekomendacijas. Pravažiavus apie 200 tūkstančių kilometrų, reikia keisti variklio dujų paskirstimo mechanizmo grandinę. Ji gali nutrūkti net be gedimo perspėjančio barškėjimo. Taip atsitikus, teks kapitaliai remontuoti variklį arba jį tiesiog pakeisti į kitą. O pravažiavus daugiau nei 250 tūkstančių kilometrų, neretai tenka remontuoti abi variklio turbinas. Sudilusios turbinos nesukelia reikiamo oro slėgio ir variklis važiuojant tiesiog ima trūkčioti. Išvažiavus į kelią, pirmas dalykas, apie ką noriu pakalbėti, tai yra matomumas. Ir šitam automobiliui jis yra tiesiog puikus. Prie to prisideda ne tik tai dideli langai arba milžiniški veidrodėliai, bet ir tai, kad šis automobilis turi praaukštintą kėbulą. Jo dėka aš galiu matyti virš lengvųjų automobilių, kas yra labai patogu. Na, o tokio gero valdymo iš SUV tipo kėbulo turinčio automobilio tikrai nesitikėjau. Aišku, aš turbūt neįvertinau to fakto, kad tai yra BMW, o BMW yra visų pirma orientuotas į vairuotoją ir gerą valdymą. Tai šito X5 valdymą galėčiau lyginti nebent su Porsche Cayenne. Nuo puikios valdymo savybės panašu, kad šiek tiek pakenkė šito automobilio komfortui. Automobilis gali pasirodyti kietokas. Aišku, jeigu norėtumėt važiuoti minkščiau, galite užsidėti mažesnius ratus su storesnėm padangom, bet turbūt, kai užsidėsit mažesnius ratus ir pamatysit, kaip šitas automobilis su jais atrodo, gražinsit senus didesnius ratus ir važiuosit kiečiau. Nuo sąnaudos vairuojant 3 litrų darbinio tūrio dizelinį X5 bus maždaug 11-12 litrų 100 km. Kas tokį svorį turinčiam monstrui, manau, yra pakankamai normalu. Apie greičių dėžę nėra ką daug šnekėti, galiu pasakyti tik tai tie, kad R2L servisas sakė, kad ji pakankamai patvari. Na, o bėgius įjungia iš tiesų švelniai ir šioje vietoje BMW modeliai jau labai senai nenuvilė. Na, o pabaigai dar paminėsiu ir garso izoliaciją. Šiaip mes esame pratę, kad BMW ją turi idealią, bet idealią vadinti negaliu, nes jeigu iš tikrųjų labai gerai įsiklausysim, prie didelių greičių šiek tiek girdėsim vėją. Bet jeigu iš automobilio nereikalaujat mirtinos tylos, tai manau būsi tikrai patenkinti. Tiek pirmos, tiek antros, tiek trečios kartos BMW X5, kaip ir dauguma BMW, turi įvairiausių etikečių, kartais net neigiamų. Bet visas jas atmetus, iš esmės tai yra tiesiog patogus miesto automobilis, kurį malonu vairuoti. Nuo iš mūsų šiandien tiek, jeigu video patiko, užmėskit laiką ir pasimatom kitą savaitę.